Labas, Bristolė. Labas, Bristolė. Brunelio fiškė buvo elipsinės arko. Ir du iš mokinių įžengė į šventyklą. Į Zambardo žymioji lasdelė. O mes šiandien nuvažiuosim per 1.5 valandos. Pamiršu ir vandenį neusukau. Tai dar nevažiuojam. Va tas Brunelis džiaugiasi, kad jo cigaretė netikra. Ir įvertink svorį. Fiziškai nepakelia tokio greičio. Brunelio laikų telefoną. Suknelė suveikė kaip parašiutas. So you not gonna kick him out? Per visą tą tunelį iš kito galo šviečia saulė. Dar važiuojam. O jisai čia sėdi, įsivaizduoja. Kaip vadinasi, iš Pilius ten? Jūs iš Alytaus? Ne, aš iš Kauno. Kam valgyt, kam pasisurčinai, kas kam? Čia norėtum tokį balkoną turėti savo mėgamajam. Taip. Norėtum. Nueisiu kursus, kaip pozuoti. Jo. Taip nusprendžiau, čia, žinokit, nu tiesiog suprantu, kad darbui reikia. Darbui reikia. Nes dirbat aktorė. Nu, dirbu, va žmonės labai taip nori mane fotografuoti ir filmuoti. Tiesiog jūs patenka dažnai į kadrą. Ir supratau, kad, nu, turi tobulėti, turi tobulintis. Jūs matote SS Great Britain. Jis gražiai išstatyta per centrą. Ir štai komanda eina aplankyti tą garsųjį laivą, kuris jau čia stovi nuo 1970 metų. Čia buvom su Zita prieš metus ir sakom, mums reikia Great Britain ir Bristolį aplankyti su mūsų hebra. Ir štai ta diena atėjo ir mes čia užeinam pasižiūrėti to legendinio laivo. Čia diena Brunelis nelaukia mūsų. Koks jausmas prieš įeinant? Intriga, neramu drebo širdis. Biškį jaudinis. A, ten pamatysim. Biškutį jaudinis. Atitinka patikrą. Sėdi į laivą, kaip plaukti iš tatus. Tai čia kaip patikrinimas, kaip ant muitinės. Už tai tiek trunka ilgai. Šimtinis. Štai. Vau. Wow. Čia dabar turėtų būti kaip į Titaniką, žinai, Titanikas filmą prasideda. Uuuu, kad mes plaukėme. Arūnė, Titanikas plaukė, Titanikas. Mesk tašę per tvorelę, paskui pasims. O čia tikras kūrinų vanduo, ne? Čia tikras ar sūdytas vanduo. Turėtų koks reiktukas. Nu, čia tai jo. Vau. Vairas. Bet čia palas specialiai prilyjo. Tai va, žinokit, Brunelis, jisai pagavo tą koncepciją sraigto, jisai kažkokiam pamatė irgi, kaip ir tą, kaip ir tiltą, kabantį tiltą, jisai Apalačių kalnuose pamatė, jisai pagavo tą koncepciją ir labai norėjo išpildyti tą, realizuoti savo svajonę. Taip ir jisai pamatė va šito koncepciją. Čia pirmas sraigtas? Jo, pirmas sraigtas. Čia pirmas sraigtas. Bet iki tol buvo, jisai kažkur pamatė. Nu, tiesiog pamatė ir pamandė įgyvendinti jau grandiozinį projektą, žinai. Sraigtas tuo metu buvo tik tai, žinai, tik, nu, naujovė, nes sraigtas, matai, kad sraigtas, žinai. Tai jisai kaip Michaelas Jacksonas viską kopijavo, nieko savo neturėjo, bet, nes Michaelas Jacksonas ir moonwalką ir viską, ant galų pirštų to stovėjimus. Michaelas Jacksonas yra uždraustas Naujojoje Zelandijoje ir Australijoje, žinai. Dėl savo praeities. Sekant filmas apie Michael Jackson. Wow. Amerika, Los Angeles. Įspūdingas. Kas? Laštai špyžio, gabalai špyžio, špyžinis. Ir jisai suknėdėtas. Knėdžio technologija. Wow. Tai lieti tie lakštai špyžio? Lieti, sudėti ir suknėdėm suvaryti. Aha. Ir paskui užsmaluoti, kad neleistų. Jo. Ten dėdavo tos kažkokias kaip virvės, tos tokias, nu, tokia medžiaga tarp jų spaustų. Kažką pasakyti gerai, kad toks... Žiūrėkim.
Mareko. Jo, jo, taigi specialiai. Parodykit, parodykit krūtinę. Nu, šaukia, žinai. Neškia. Jo. Pilkis kyščius ant manęs. Aš be jūros negaliu. Esame prie kilio lygio. Va, kaip čia atrodo. Čia džiovina. Džiovina, kad jisai čia nebūtų ventiliacinės. Dar krantinės detalės va išnykusios. To doko, kurį čia atvežė. Paskui atpumpavo. Vandenį, va čia kaip grindinys, čia dėl jau turistų padarytas, ar nu plytelėm gal nieks į dugną tą nedėtų. Kaip yra ir sraigtas, va, jisai dar netobulas, neturi tų išsukimo, kur dabar yra apskaičiuota tobuliausia laivo detalė yra sraigtas. Sraigtų visą evoliuciją praėjo, didžiausia evoliucija nuo to laiko. Mhm. Ir dabar slapčiausia informacija yra karinių laivų sraigto forma. Mhm. Visą laiką, kada išleidžiamas naujas laivas ant vandens, priešai banda kažkokiu būdu išnipinėti sraigto formą. Nes pagal sraigto formą ten greičiai, kiek jis turi viskas, visi tie apskaičiavimai ir koduojamas yra laivo garsas nusraigto. Ir tada po vandeninį lokacijas viskas pagal tą garsą gali žinoti, kur jis plaukia, kas su jo vyksta. Didžiausia informacija paslapčia laikoma sraigto forma. Laivą statą niekada nenufilmuosi, nepamatysi, koks sraigtas yra. Ten keurai matas, va. Nu, tai sakau, užfiksuot. Prasišviečia keurai laivas, va, kaip. Aš ten fotkinau. O, ten, žiūrėk, viskas matas. Man atrodo, žinok, čia negalima... Žiūrėk, visą konstrukciją matas. Nu, žinai, dėl ko čia negalima jau čia įti, nes čia rūdyje, kad neiškristume. Apsirengė. O, geras. Va, tai pamatysim tautinius rūbus.
Čia tai maskaradas. Čia tai dabar jau Giedriau papuolėme šiandien. Papuolė. Papuolė. Jau ir aš grįšiu į tas pasakyti. Šokas. Tai kurį amžių galėtų papilnuoti. Galėčiau. Ir papilnuoti papilnuoti. Nežinau, kurią pusę uždėjau, gal ne. Tu pasilnuok, nenori? O, ateik čia, Giedriau. O, Giedriau. Su Izambardu. Zabardas, kaip jūs įsiruočiu? Ne, įmant, kas nors taip žiūrėjau. Kas nors nufotografuokim, kas abuodau, kad man atsiruočiu. Tai pavėkluoja? Aš tavarzdau spėjau. Čia jau šiek tik rebus dar, ne? Jau, rebus dėlė, aš jau šiek tik. Negalim paveiksluoti su optiko. Viskas, aš atsigraunu. Čia labai progresyvus buvo pas tave partneris, aš ten bučiau tai filmas. Gedrės, jis biškį disko 80, turi judesius. Viskas. Abūtų originalai. Šitas yra antras. Antras. Ir vairas, ir šitas. Jo, jisai sukasi. Tas, kur matėme, jisai pirmas, pirminis variantas. Į Briunelį sukūrė ir pastatė šešis stiebus. Ar matėt, laivas yra šešis stiebai ir trys stiebai. Jo. Paskui po renovacijos uždėjo šitą ir tris stiebus. Nuėmė tris stiebus ir padarė daugiau skersinių būrių. Du stiebai priekiniai su skersiniam būriam, su vadinamom rėjom mane. O paskui yra, nu, jau tos būrės. Ir ką jie suprato? Jie suprato, dėl ko jisai kyla. Kada yra pavėjų eina, tada nuleistas sraigtas maišo, pasipriešinimą duoda. Jį pakelia jo, bet čia jau po renovacijos jie suprato. Šeši stebai ir tik priekiniai turėjo, o čia nėra, priekiniai turėjo skersinius. Nu, tenas yra modeliukas. Šitas neturėjo, šitas ir šitas, pat jį padarė skersinius du. Paskui nuėmė dar tris ir padarė iš trijų stiebų visus skersinius su tom rėjom, žinai. Nu, aš nelabai daug žinau, bet žinau, yra, kad brigai yra, kur brigai yra, kur būrės, o tos, žinai, tie grotai vadinasi, jo. O yra barkai, kur būrės skersiniai. Nu, brigantinos, barkentinos, tenas labai daug klasifikacijų. O matėt, kad šitas pagrindinis tas skersinis? Jo, čia jo. 7,5 tonos vėrio. Tai va, taigi sakau, ten 7,5 tonos. 31 metro. Čia, Giedriau, yra stiebo fragmentas. Ir va, šitas yra pritaisytas, koks iš tikrųjų originalas būdavo. Čia stiebo fragmentas. Yra vidurinio antro, gal antro, sakykime, nes stiebo fragmentas yra ir pritaisytas 7 tonas, įsivaizduoja. Čia, kur jūreiviai lakstydavo to, žinai. Aš bėgu į priekį žiūrintis būsiu šiandien. Mano vakta, mano budėjimas. Matau žemę! Kapitone, matau žemę! Matau žemę! Ir ten, tai Amerika turėtų šaukti. Amerika! San Franciskas. Va, sakiau, kur lakstydavo.
Runcija, matai? Virvėm, ne pačiu tuo, o virvėm. An jo pakabintos virvės būdavo, bėgdavo į tą kimdą. Ten normaliai. Šita, o kas čia virvės piem? Tokia laža šia. Būrėm ar ne? Viskam. Tu įsivaizduoji, patys brangiausias dalykas būdavo tokia lažas. Keliam. Giedriu, keliam. Padėkit man. Padėkit, leidžiam burės. Brangiausias dalykas buvo va, viskas, va, šitas visas. Vadinasi, takelažas. Stebai, tų virvių ten, žinai, ten virvių milijonai ir kiekvieną ją reikėdavo žinot. Ir kapitonas ten šaukė, žinai, pakelti ten tą, kiek buš pritagrėrėja. Ir tu automatiškai jau žinai, kokie ten būrė, ten būrė kokie 39 an vieno stiebo. Ir tu jau žinai, hova, čiupai, vat būtent tą, trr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 
įsivaizduoja, wow, jau, žinau, reikėdavo iš tikrųjų išmanyti, žinai. Ir turi kelti sinchroniškai, žinai, ne visi. Vieną tai vyrą nekelsi, žinai, o kelias, žinai, ten, žinai, nu, kelias. Ir jie pribėgo būtent prie to, žinai, ir iš vienos pusės, ir iš kitos pusės. Ir jie jau vinioja tą, visi, žinai. Tai žinai, komanda kiek turėtų apmokyti, nes negalima, jeigu iš karto susiskersuosi, visio. Ten apačioje yra, paspaudi mygtuką, kelinta kelionė, parodo tau kelionę. Yra tokių kaukulyčių, kelionė pažymėta kaukulyčių. Paspaudžiau kaukulę ir rodo, kad jisai nuo pneumonijos mirė. Ten toks ir toks mirė nuo pneumonijos, būtent tokiam vandenino vietoj. Paskui toliau einate, vėl kaukulytė, paspaudė, kad toks ir toks keleivis mirė nuo tokio ir tokio, žinai. Nu. Didžiausia liga būdavo skorbutas pas jūreivių. Kas čia per liga? Skorbutas, tai čia vitamino C. Trūkumas, iškrisdavo dantis, jo, iškrisdavo dantis, nebegalėdavo valgyti ir mėdavo. Čia vitaminų ištikimo, bet kol suprato, jūreiviai vien. Pirmas anglų kapitonas, pas kurį komanda, nei vienas žmogus nemirė nuo skorbuto, buvo Australijos atradėtas Džeimsas Kukas. Nes jis jūreivius privertė, varų privertė valgyti raugintus kopūstus. Įsivaizduoju, rauginti kopūstai čiut ne metai jau ant to. Jie vėmė, žinai, visi burbuliavo, maištus kelis buvo surengę, bet nemirė nei vienas už tai. Mano, aš žinai, kas aš ne keleivis, Dalia, aš kapitonas. Taigi čia kapitonas tu, Dalia, paputala. Žiūrėk, nu pagal metus atsirengė, kur plaukėjai, o čia man net... Kaip supras pagal metus? Nu, o kaip pagal metus? Metų, nu? Man? 50, 49. Nu, tai susiras kortelę, kendai, ir bus parašyta, kas tai toks. Neves, jūs, tu gves, kad... Čia tokių senų nėra. Nori, kiem aštuoni. Tai aš ten trijų radau. Zitulė, kur tu eini dabar? Einam toliau dar į laivą. Ai, dar mes šiandien einam. Ai, jo, einam į laivą, čia viskas gerai. Zita, matai, jinai čia virėja dirba. Jinai viską žino. Zita čia virėja dirba. Jinai žino laivą normaliai. Tai kuris čia 7 tonos, tas kersinis? Jo, va tas kersinis. O, ar gali tai buvo? Bet tai matai, čia padarytas originalus. Antrą gyvenimo dalį jisai buvo trijų stebų. Trijų stebų ir nebuvo bokšto to kamino. Mhm. Tai su 100 metų tarnavo, įsivaizduoja. Bet tai čia inkaro mechanizmas, įsivaizduoja? Ja. Čia inkaro mechanizmas, o kur tas čia? Įsivaizduoji. Ai, atsimeni, kur matėm tenais, kur tie žmonės suka. Tai ten inkarą keldavo. Ten matėjai, 15 žmonių prisipišo. Po apačiai yra toks mechanizmas didelis. 15 žmonių pasisuka ir jie eina. Palaukite, einam į priekį. Bakas vadinasi. Kapitonas. Tu įsivaizduoji, o čia švartavimo linai, kaip jie, per kur eina, ne? Čia sandėliukai asmeniniam daiktams susidėti. Bižuterijai dėžutės, čia moterim dėžutės.
moterų nebuvo laivė. Čia laiptai būdo, man atrodo, jo, teisingai sakai. O čia bakas vadinas šiaip laivuose, šitas dabartinis, žinai, bakas. Ir čia vat komanda gyveno po jais. Komanda gyveno. Traukia inkarą. Girdi, čia inkaras, va, grandinė vinioja. Supranti, pas laivo mechanizmą yra tenas tokia labai didelė dėžė. Ir jinai va taip inkarą, nu, grandinę. Nes kai paleisto inkarą, nu, čia drrrr, įsivaizduoja, va tas, o tokia grandinė, o ši čia eidavo tenais per šitas skylės. Ir ten drrrr, toks garsas, įsivaizduoja, drrrr. Ir kada jau inkaras nukrenta ant žemės, jį užspaudžia. Bet kada yra, nu, štormas, kada jau laiva tą, arba jį nuima nuo inkaro, arba atleisti inkarus reikia, žinai, pavėjui. Atleidžia, jį paleidžia truputį, žinai, arba giliau, žinai. O karvė vežo, ne? Čia turtingi žmonės, kur gyvena. Nu, tokie kaip mes. Nu, čia turtuolių skrinutės. Gėdžiu, tau įrodymas, kad jie buvo maži. Džiaugios lovos dydžio. Nu, davai, lėp. Lėp, čia mano kambariokas. Čia mano kambariokas. Ten valgona. O kur tu gulėjai? Koinės daviau susijūt, nemoku aš pas. Kur tavo lovo? Nu, mano va, čia. Ne, negaliu dabar. Kodėl, gerai. Normal. Tu morėtas, va. Negaliu, taigi, jūreiviai neištiesdavo kojų. Blusų nepakausiu. Kokio? Ne, runcijo. Reikia biskvitsi. Sausainio biskvitsi. Nu, eiktų. Biskvits. Turim tai? Nėra, runa. Nufilmavai? Ne, Arūnai, nuodinga. Gal kavos sumal? Kofi? Grande. Bet žiūrėk, mano šaukštą turi, a jau priklijuotas. Nu, viską žino, kaip moteris, žinai, moteris žino. Ot pas mano žmona paklaus, kas kokioje dėžutė iš karto parodys. Čia irgi viskas dėžutėse, žinai. O jie ką išmokdavo tuos visus? Jo, kiekvienas žinodavo. Čia tavo čia madanas, Lorincija? Meistrukas gyveno. Jo, aš pasidėjau. Sušukos viskas, manau. Prisukai, ne? Mano raktai. Čia meistrukas kokios gyvena. Žiūrėk, žirklutės kokios. Žiūrstas, jo. Parako. Žiūrėk, kordas koks, eik tu savo. Ai, ne, čia ne, grūstuvė, jo, kriketo. Kriketo lasda. Nu ką, žinau. Kokia drobė, ne, antlūdė, eik tu savo, kaip dabar gyvena. Kaip ir lyginus, jie anksčiau būdavo. Ne, jaukesnė. Aha, į tą prasukta jau. Babutė senai mirė, o lasda liko. Ai, tai va čia ta komanda ir gyveno, matai? Net papas, kad... Komandinis, ane? Knarkė, girdė? Andrius ir Nevis knarkė. Čia mušas, jau. O, tai mušas. Čia mušas, plaukas. Baigiu vojažą. Sėdžiu Harbour Kitchen, tam kabakė prie Ticket Office'o. Galim aptarti įspūdžius ir įžvalgas ir okay. Pasidalinti realybės atspindžiais. Andriukai, mes dar laive tuoj apeisim ir nu, tada nusileisim. Tu, gerai, pasibūk ten, tuomet mes tuoj ateisim. Į Zambardą. Andriukai užlipdavo į antrą aukštą. Nu taip, iššokdavo. Tu ką nesibūvęs jūrėjus, e? O va, ir šokiai. Ne, atrodo,
Bet kaip mėgodžia tokiuose laivuose? Šio laikinėse laivuose irgi va tokie yra. Nu, va tokie, jo. Va tokie. Bet lovos, nu, dėdė matrasai, tie tokie, žinai, storiai. Tau nereikia skrinutės? Ramune. Skrinutės, kelioninio. Bagažo. Nu. Čia tas standartas į Reinė yra. Čia jau padžiūvė obuolukai. Išsimno. Wow. Mėsukės, žiūrėk, mėsukės, ane, šonkauliukai. Galim ką nors čia užsisakyti, ar ne? Ramonėlė. Vodas. Ten pekla. Vodas šaukinėja. Pekla. O, pečias. Va, laksto, ne? Oi, maladies. Nu, pauostik, ar geras, pauostik. Žiūrėk, bus šiandien skryliai tie, ne? Nu, skryliai, skryliai, kaimai. Žemai dėjo skryliai. Ne, ne, ne. Mėsa. Ai. Ja. O čia tai košiai išbėgama, tai? Vyrės, vyrės, žiūrėk, vyrės nuplikęs nuo nepritekliaus, ne nuo nedavalgymo. Miau! Ten matai, kur saldumynai jau nuo entrė, ne? Kur saldumynai jau nuo entrė. O, čia mano tema, čia Giedriau mano tema, aš kadangi mechanikas inžinieris sugrįvo. Tu įsivaizduoji, žiūrėk, ar švaistiklį didumo? Ar tu įsivaizduoji, Arūnai? Švaistiklis čia. Žiūrėk, koks tu mokės. Tu matai, cilindras. O tas va. Švaistiklis išėna iš cilindro. Ne, ne, čia alkūninis velenas. Aišku, ne tokio greičiai sugrįvosi. Kapitone, pilnas pirmyje. Ai, kapitonas man... Ryšio priemonė. Jo, šaukdavo. Ir tai va, čia laidas. Ryšio laidas. Kabelis. Telefono kabelis čia. Jo, žinau. Ramūne, tai atgal plaukiam ar ne? Į priekį. Į priekį. Šitas va, persukė reversą. Reversą duodė. Čiukšonį reversą. Tu įsivaizduoji va tokiam varikliu, kad sustabdyti reikėdavo, kad duoti reversą ir reikėdavo sustabdyti. Sustabdai variklį, viskas, visus užtraukia, variklis stop, jisai ne iškart sustoja, nėra taip, kad čiuk iškart sustoja, jis pu, jo. Ir duodi reversą ir jisai vėl atgal, pu. O dabar... Tai labai daug užimdavo laiko ir kol sustodavo variklis, o dabar kaip stabdo, žinai? Dabar yra sukamo žingsnio tie sraigtai, tai dabar pačios mentis sukasi. Jis sukasi tą pačią pusę, bet mentis pasisuka ir duoda atbulinį, jau reversas. Čia va tie du, tenais gerai sukdavo šitą, sumdydavo tą. Judesis alkūninių velenų persidūdavo į šitą ratą. Šitą ratą būdavo grandinės. Grandinės judesį perdėdavo į sraigto veleną. Ką sraigto velenas? O sraigtus velenas sukdavo sraigtą. O tik kam šitas ratas didelis? Jisai perdėdavo, čia kaip reduktorius. Supranti? Nu, reduktorius veikia. Jis labai didelis, žiūrėk, labai didelis, kol jisai išsuka tą. Jis išverti jo. Perduoda į tą jau greitesnis judesis, jau sraigtas sukdavosi greičiau, žinai. Kaip ir dviračio, kuo mažesnė žvaigždutė galiniam rate, tuo greičiau įsuka. Tai va šitas mažiukas įsuka šitą, o jau tas ratas tuo greičiu įsukęs, jau suka sraigtą. Žvaigždutės tik keiska, ne? Čia išlaisvino garą, žinai, nuleidžiam garą. Su kreuglė, tai va, pas manęs irgi kreuglė, va, langelis normalus yra. Aš rašau mamai laišką dabar. Tik žmonės.
Stalčių yra ir mano visi daikčių. Arba vienas visą kajutę ten daiktai. Ne, dur. Čia privati tavo? Jo, aš išsipirkau dvi vietas ir, nu, kad būčiau vienas, nes nenoriu, o pavargau ir... Taip, susigau, pas atsigau čia. Vandens, užpil karšto vandens, prasau. Ne, nereikia. Patarnauk. Rankšlašis. Pirmos klasės. Rankšlašiai nešvarus. Pirmos klasės pasažiūrė. O čia visas tūsas, čia va, praeidavo vakaronės. Judesiukas susirinkdavo mūsų šaunį hebrą. Susėdavom visi, žinai, tūsai. Čia telikas visada būdavo? Taip, nebūdavo dar teliko, ne? Ne, teliko dar nebūdavo. Irgi tūsinasi. Nu, tūsindavosi ten. Uuuu! Judesiukas. Tūsai pačio jau buvote, ne? Nu, dar ne viską. Dar ne viską, o pas kapitoną buvot? Čia kapitonas yra. Va, prasigėlės labai. O čia pažiūrėk. Jo, teisingai. Vienam. Vienam, jo, bet tokia klaustrofobija. Jie čia kalbasi. Į Afriką varo dabar jie. O, jisai turtingas buvo, žiūrėk, dantys išgėlė. A, jo, normaliai cukraus valgė. Eik tu pas jį utelių, ten barzdoj daugiau negu... Tas antisanitarinio priemonių. Bet jam čia gal maras jau. Jau lazaretai čia. Čia lazaretas. Ai, čia ligonė. Su vaizdu, ką jie. Jūra. Jūra, nu vanduo, jeigu nesimato. O eik tu savo, kaip fainai, žiūrėk, čia atrodo. Čia laiptai turėjo būti į apačią. Čia į apačią dar galima nusileidžiam. Aš manekenas. Am manekenas. Rimtai. Paskui sako, ai, sako, geras. Šiuo laikys galvoja keleivis. Jeigu 120, keleivis 300. Tik aš štabeliuoju prie anglių. Kaip Versalėje veidrodžių tie. Arunce, va, katilai, va, tas katilas visas. Iš čia viskas pasiduodavo. Čia garas pasiduodavo? Garas pasiduodavo per čia visus. Va, tai iš kur, bačko? Bačka, va, ten, bačka. Bačka taip išėina, va, čia turėtų būti, va. Ai, nu, va, žiūrėk, jo metą. Jo, jie te kaitina, nusakiau, kaista. Bačka, va, čia. Sandėliai. Kaip dabar būdavo su mašinu? Jo, veždavo, taigi. Tai bargi gerą mašiną, nori nusivežti į Kanarų salas. Nu. Duštantis daiktai, žinai, Amazon siunčia. Amazon siunčia į Australiją. Kinietišką tą porceleną. Čia normalios skilutės, jie. Čia jau konkrečios skilutės. Va, žiūrėk, kaip pravirintos visus, praėstos. Va. Parodyk su kamera, parodyk. Ir va, žiūrėk, ir aš parodysiu, ką aš turiu. Autentišką tą kruopelytę. Ir tai legalu. Tai gal nelabai legalu. Buvau didelė nulaužęs, bet sąžinė užgraužė. Padėkit ten, kur buvo. Ne, negaliu. Nežinau kur. Reikėtų ilgai taikyti. Bet arkliukai irgi dresuoti turėjo būti. Eik tu savo, žinai, sviruoja ir jie išlaikyčia. Aha, net kvepia duona. Varamonė, kaip jie vadinavosi, kaip šaldavo Lygiai. Eik tu šviežia, kokia skanė. Skanė, va, pasikas. Batonas. Perperiuni, sviestu ir... Eik tu savo, kaip erdvės. Čia pirmą klasę, tu įsivaizduoji. Dantų šepetukas, jie. Žiūrėk.
Dantų šepetukas man jėgus. Dabar, kad arpiko labai vėl madoj. Arklių arkliam dantų šepetukas. Bet dabar žinai, kad vėl labai madoj, va tokį šepetuką. Mediniai. O, autentika, palauk, nepalauk. Žiūrėk, va, sulygink. Tik biški. Sukeisiu, gerai dalyta. Padėsim šitą autentiką. Ai, ačiū. Ateikim. Mind go away. This lavatory is occupied already. Just go away. Okay. Excuse me, this is occupied. Do you mind? What? sorry, man. Go away. Einam andenio. Čia yra tiltelis, kapitono tiltelis. O, tu įsivaizduoji? Kapitonas tik tai išeidavo. Už šitos linijos čia, riba. Riba, viskas. Ten first class. Ne, nežiūrėdavo jie į galą, jie taip varydavo. Šeši žmonės jį vairuodavo, įsivaizduoju, šeši. Aš vienas, man sunku vairuot. Sunku vairuot, kiek? Gana? Multiplikacinius filmus gali žiūrėti. O, tik tai spėk vartyt. Andriuša. Mes dar esame muziejui, įsivaizduoji. Ne, taigi yra iš laivo išeini, taigi dar vienas yra muziejus. Nebuvai? Kur kavinė? Duok dokumentą, pasirašysiu. Ar gali pasirašyti dėl naujo užsakymo dėl geležies? Brunelis kai brėžinuką pasigluojas. Bet ar čia Brunelis? O tai... Čia tėvas? Tėvas. Tėvas viską už jį darė, matai? Jis į ofisį sėdėjo. Per langą žiūrėjo. Gdė eta vidana, gdė eta slykana. Pasavasiu ir išai zadačiu. Jau atėjot į darbą. O, su frako. Čia darbiniai jūsų rūbai, ar jūs čia išeidamas apsirengėt? Tu rimčiau atrodai. Tai pakomentuok biškį brėžinį. Matas jau brėžinės. Kas čia, kurią dabar vietą ir kokį sprendimą priiminėjat? Mes laivą. Kokie čia neįspręsta dabar sekantį dalį? Laivo korpus, ką? Dieve mano, aš kaip brunelis. Aš norėjau įeiti, galvoju, kas čia šiandien. Kaip švarkelis. Ten jis, netaip nusitą paskui tave. Zita kaviniai. Davalgydavo jo. Brysius? Pietų. Išsitrauk. Karas. Paimk ant rankų.
Bet čia tikrai jo daiktai, klausimas. Urzgia. Tikrai čia jo daiktai. Ir va šitie, tikrai jo. Nu jo. Ne, naujai čia. Ta baretka. Tokia ką. Nu. Kaip jis tai toks mažas susilipdavo? Tai nu, koje susidėdavo ten. Šilčiau, aukščiau. Jo. O, Arūniukas. Jo, vėl jis rengis. Arūnelis. Arūnelis. Eik, tu savo, žinok. Jau muziejų keis pavadinti. Eik, tu suplės. Nesuplės. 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 Jis biškai mažiau pasportavęs buvo. Jis buvo mažiau pasportavęs. Eik, tu savo, bet jis toks nuvalkėtas. O su tokį paimčiau. Tai kaip supratu, jis tai piešdavo, ne? Atpandė, tokį patį. Jis irgi pakūras buvo. Čia mano visus košelis, man. Banko kortelis. Ir telefonas. Va, susidėjęs kortelis. Planšetė. Ką tu duos? Pinigėlių, ne? Nu, viešbučio kortelės atidavė, ar turi dar nešio? Ar jeigu su šito išėčiau? Ne, niks nepastebėtų. O čia kas? Batai. Apsiauk batai. Žiūrėkit, jūs nematėte. Neišėkit. Neišėkit. Filmas nesibaigė. Filmas nesibaigė. Nu, siuk, siuk, bet... Tu nori, kad aš ten grindelį kokį pagaučiu? Štiem batam, tik šimtus pėm. Nu, trauk! Grybai tiek negyvena. Grybai tiek negyvena. Grybai gyvena, amžinai. Žiūrėk, autentiškas Brunelio lobatas. Autentiškas. Iš Brunelio šuns šerių. Andrius nustebęs, kad aš kas muziejus valandas tai sakys, koks jisai eruditas. Žinok, tu Andriu pritrenksi savo erudiciją, kiek tu ant kiek tu įsigilini. Six times larger than any iron paddle steamer, and now suddenly wishes to abandon her paddle wheels in favor of this screw propeller speculation. Not them. We've been experimenting for months, and wasting company time. Absolutely. Absolutely. Nik, nik nulgas. Aš nesu blogas apsidengęs. Šitą taip aš kai mažiokas, man esu blogas. Aš galiu savo naudoti. Ką tu duoti? Seifas tuščias. Žiūrėk, du projektoriai, jie būdų varo ir stulpą apeina taip. Suvaizduoji? Nematai, kur susijungi. O, va, bingo. O, aš Brunelį, patį Brunelį ištraukiu. Patį Brunelį? Jo parašo. Trauk, ką ištrauksi, pažiūrėsiu. Taip, patį Brunelį aš ištraukiu. Žiūrėkit, vežiukas laukia jau. Lauk, var, var. Come on. Varo. Dalyti, varam, greičiu, dalyti. Sieski, sieski, dalyti, sieski vežimą. Jodink. Go, go. Viskas, jūs tai pasakyti, ją palieka. Go. Varam. Viskas sumokėta. Tu nuo Andriaus jau gausi. I
Kiek šitas laivas talpino žmonių? Kai jisai padarė jį keleiviniu ir jisai turėjo plaukti į Australiją, da statė prie jo dar papildomų aukštų, denių aukščiau, ir jis talpino 850 žmonių. Be įgulos. Be įgulos, įgulos 120. Jų dabar tų denių nėra, čia buvo da statyti. Konkrečiai. Ir visos tos vietos apačioje išnaudota buvo miegamiesiems. Ten tai buvo susispaudę. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world. I'm coming home, tell